Švarios rankos? Taip, ok. Išvėdintos patalpos? Taip, ok. Bet karantinas? Atsiprašau, bet aš kaip mikrobiologė galiu paneigti Pasaulinės sveikatos organizaciją ir tuos visus duomenis, kurie pliūpsta į internetą. Ir kuriais mum yra pudrinami smegenys. Man negalios joks karantinas. Aš boikotuoju karantiną. Aš gatvėmis vaikščiosiu laisvai, dėl to, kad aš esu mikrobiologė. Ir aš žinau, kaip veikia virusas COVID-2019. Aš pati dirbu prie to viruso. Ir aš žinau įslaptintą informaciją, kurią dabar galiu atskleisti visiems girdint. Virusas plinta visoje Europoje. Aš galiu apsaugoti ir jūs, bet jūs turite ramiai laikytis. Be jokios panikos, prašau. Visiškai ramiai esu. Mes neužsikrėsime, liga mūsų nepaims. Nepaims. Dėl to išlikime ramūs. Nepanikuokime. Ramiai, sakau. Ir viskas bus gerai.